Gyveno kartą mokytoja ir mokė jį labai keistą klasę. Vaikai kaip vaikai, panašus vieni į kitus, bet susiskaidę į tris skirtingas grupes. Raudonieji buvo dešinirankiai ir nesuprato pilkųjų, kurie rašė tik kairiąją ranką. O pilkieji galvojo, kad dešinirankiai tikri keistoliai ir nemėgo jų. Dar buvo žalieji, kurie apskritai nerašė, bet jie mėgo skaityti ir nesuprato, kaip galima mėgti rašyti, nesvarbu, kurią ranką, juk normalūs žmonės tik skaito, o nerašo. Taigi, jie nesuprato vieni kitų. Mokytoja puikiai matė, kad jos mokiniai nemėgsta vieni kitų. Ką daryti, galvoja ji, jie visi panašūs, o jų skirtumai nėra tokie svarbus. Ir tuomet ji kai ką sumanė. Mano raktai tokie panašūs, nors iš tiesų visi skirtingi, visai kaip mano mokiniai. Klausyk, turiu tau nedidelę dovaną. Kas tai? Nustebo mokinys. Tai stebuklingas raktas, pasakė mokytoja. Tu žinosi, ką su juo daryti. Jis tinka tik tau. Kas čia nukrito? O, dvi pilkųjų rašiklis, bet mes su jais nebendraujame. Ai, tiek to. Ačiū. Pasirodo ir tarp raudonųjų būna gerų žmonių. Nori, aš pamokysiu tave rašyti kairę ranką. Nebijok, tai visai nesunku. Leisk, padėsiu to. Ką jie daro? Bandysiu ir aš. Vau, geras. Kairę ranką irgi galima rašyti. Tai pilkiai. Tokie ir kvaili, kaip maniau. Klausyk, pabandyk ir tu rašyti kairę. Tai šaunu. Klausyk, gal nori, aš pamokysiu tave rašyti dešinę ranką. Žiūrėk, tau gerai sekasi. Matai, galima rašyti ne tik kairę ranką. Ką ten veikia tie keistoliai? Jie padeda vieni kitiem? Neįtikėtin. Klausykit, gal norite paskaityti mano knygą? O aš pamokysiu tave rašyti abiem rankom. Ne tik skaityti, bet ir rašyti. Gali būti įdomu. Ei, ten vyksta kažkas neįtikėtina. Gal nueikim bent pažiūrėti, ką jie visi ten veikia. Geras, pilkieji skaito mūsų knygą. Raudonieji moko mūsų draugę rašyti. Mano mokiniai pagaliau bando suprasti vieni kitus. Mokytoja, matot, kas vyksta, kaip suprasti? Tai dėl stebuklingo rakto, jis nepaprastas. Mokytoja, padovanokit ir mums tokių raktelių. Vaikai, darė mokytoja, jūs visi turite šį raktą. Paieškokite savo širdyje. Ir mokytoja buvo teisi.